Kauno Tado Ivanausko zoologijos muziejaus ornitologų iškelti lizdai populiarūs ne tik tarp paukščių. Jie sudomina ir nedidelius žinduolius. Miškinės kiaunės dažnai apsigyvena medžių drevėse, voverių lizduose, pelėdoms skirtuose inkiluose, plėšriųjų paukščių lizduose. Užfiksuotame vaizdo įraše miškinė kiaunė apsilanko paprastųjų suopių lizde ir net pasisavino paukščių sumedžioto smulkų graužiką. Vėliau smalsus žvėrelis pastebi kamerą ir atidžiai ją apžiūri, apuosto. Kiaunė taip pat išrusia paukščių lizdą. Galbūt bando išsiaiškinti, ar jis būtų tinkamas įsirengti savo guolį. Paprastiesiems suopiams šis nekviestas svečias susižavėjimo nekelia. Užfiksuota, kaip šeimininkai kiaunę bando išvyti iš savo lizdo. Galiausiai suopiai pasiduoda ir išskrenda ieškoti ramesnės perėjimo vietos. Ar šis lizdas sulaukia naujų šeimininkų, sužinosite kitame įraše.